Atsimenu, kai dar mažas buvau. Ir tėvo arklį kažkas pavogt bandė. Kur ten bandė? Pavogė. Nu, o pagavo tada tų burlakų? Nugaudė jį. Bet kur tu jį pagausi? Gudras pasitaikė. O kas man iš to arklio? Nei galvo, nei uodegon. Cit, piemenyto. Nieka jūs nesuprantat. Arklys tai didžiausias turtas, gaspadoriaus pasididžiavimas. O jūs ką čia pezat? Klausyt negaliu. Gerai, gerai. Mes tik taip šnekam. Jauni dar esat, nieko nesuprantat. Bet nėra čia, kada jūs užtravot man. Reikia į tą brūdą gaudyt, kuris mano bėrį pavogė. O jei jis ne vienas buvo, jei jie keliesė? Vienas, vienas. Nes bėdavok čia tu. Nu bet. Kas bet? Einam pasakiau. O bent vyrais pasdarysit, kai tą burloką pamokysim. Arklį vokt, tai gudras, a ne? O va, pasislėp, tai negali. Tai kodėl mes jį ten paliekam? Palauk, palauk, tegu dar vienas pasikankė. Tas valgai tavo kojas sumušė, tuoj aš jam. Taip, taip, noriu ir aš. Einam atgal. Gana jums čia. Karvės jau bala žino, kur nusiganė. Piemenys šitie. Patapsit vyriais, sakausim, nai. O dabar? Ką, svetelė, valgyt gal nori? Kiaulienos. Tuoj aš patį tave pavaišinsiu. Tylėk, vagija, tuoj aš tave pribaigsiu. Pažiūrėsim, kuris kurį. O tu man nieko nedarysi, tėvo nemuši, nes kitaip galiu neraišioti.